Treneri, jūsų komentaras po tokių tikrai spūdingų rungtynių. Nu, tikrai aš nepavadinčiau, kad čia jos spūdingas. Žaidėm su jaunesnėm savo klubo draugėm, taip kad jos iš pradžių buvo gerai nusiteikusios ir kovojo iš paskutinių, kiek galėjo, ir joms sekėsi. Ir mes negalėjom susikaupti gynyboje, taip kad pradžia buvo gera, įdomi, žiūrovams galvojo. Nu. O pabaiga tokia, kaip ir turėjo būti, nieko čia jokios naujos istorijos mes neparašėm, paprasčiausiai. Pradžia tokia bus visą laiką, kada jaunimas stoja į kovas su vyresnėm. Taip kad džiaugiuosi, kad visos sveikos ir viskas. Komandoje daug naujų žaidėjų ir šiandien tikrai turėjote prabangą nevarginti savo pagrindinių žaidėjų. Ką pastebėjote iš tų naujų, ar integruojasi taip, kaip jūs tikitės, ar gerai priima informaciją? Na, trūksta mums laiko, reikia treniruočių, mes irgi dar neturėjom kokybiškų treniruočių, labai mažai buvo daugiau 5-5, kad 10 žaidėjų, tai vienas sirgo, tai kita. Dabar liktai susitvarkė viskas, taip kad irgi jaunos žaidėjos, jiems tobulumui ribų nėra, taip kad jos turi dirbti, tobulėti ir ne viskas iš karto gaunasi. Kad viena kita šiandien, iš vienos pusės geros pasirodė, kita iš kitos, taip kad kas geriau gynis, kas geriau atakavo, tokias rungtynės. Tai Klaudija, šiandien buvai rezultatyviausi ir ketvirtajame kelinėje tiesiog terorizavai varžovas tiek savo prasiveržimais, tiek gerais perdimais. Kaip tau tai pavyko? Draugų pagalba. Niekada vienas krepšinė nežaidė. Jeigu tavo draugės tau padeda, reiškia, tau šiandien seksis. Šiandien mano komanda gerai žaidė, leido man realizuoti taškus. Aš šiandien ne savo pasirodymų džiaugiuosi, o savo komandos įvykdytais tikslais. Pasiekta pergalė ir kad pasiėmėm labai geras pamokas ir žengėm į priekį. Ko galėtum palinkėti varžovėms, kurios tikrai dar tiek amžiumi, tiek patirtimi yra toli nuo jūsų, kaip joms galėtų geriau patobulėti? Tai mes šiandien ir norėjom jom labai padėti dėl to, kad kuo didesnė kova mes jom duodam, tuo labiau jos tobulėja. Tai dėl to šiandien mes žaidėm taip agresyviai, tiek gynybui, tiek puolime, kad jos pasimtų kuo daugiau pamokų, kad iš šių varžybų kuo daugiau patobulėtų. Ir manau, kad tiek mums labai geros varžybos, tiek jom šiandien. Trenerė, jūsų komentaras apie rungtynes. Aš manau, jeigu mes priverčiam pagrindinę komandą, mūsų spausti 20 minučių, žaisti pagrindinių penketų, tai aš manau, mums yra labai didelis įvertinimas. Aišku, mes neatlaikėm to greičio, tos, sakykime, nes rotacija maža, traumavusi poro žmonių. Ir iš kitos pusės mes labai mažai žaidžiam 5-5, nes yra, jos žaidžia savo moksleivių čempionatuose, buvo ligų, buvo traumelių. Bet už pirmus du kėlinius aš tikrai už jas džiaugiuosi. Aišku, mums yra ką veikti daug tobulėti. Burtų lazdelių dėja neturim, reikia laiko ir aš manau, po 2-3 metų dalis jų užims dabartinių esančių kaip išties pagrindiniai komandai vietą. Tiek. Kaip vieną pagrindinių tikslų prieš šias rungtynes minėjot, kad reikia išeiti geresnėmis negu atėjome šias rungtynes. Kaip manote, ar pavyko ir kokie buvo pagrindiniai trikdžiai, kurie galbūt sukliudė rimčiau pasipriešę? Aš manau, pirmi du kėliniai parodė, kad mes galim eiti į priekį, mes einam į priekį, aišku, labai mažai žingsneliais, bet einam. Ir kol nepametam galvos ir kol neteina nuovargis, galim išlaikyti tą tempą ir truputėlį gynybai padirbti. Aišku, ateina nuovargis, įsijungia seniai įpročiai, seniai įgūdžiai, tada darosi mums sunku, ypač kai rotacijoje truputėlį mažiau žmonių. Bet aš manau, kad mes šiek tiek išeinam geresnėm negu atėjo. Ar matote lygiai vertės pamainos Audronės Danevičiūtė? Nes šiandien buvo viena iš pagrindinių rinkusių taškų žaidėjų. Kas galėtų būtent jai būti artimiausias pagalbininkės? Mes komandoje yra nemažai, kas galėtų in, bet po kol kas jos ypač šiandien ir buvo įsigandę ir jautėsi labai nedrąsė. Jom iš vis yra antros rungtynės, sakykime, netgi ne antros. Pirmos rungtynės ten buvo su Klaipėdas, net ten buvo irgi jaunų daug žaidėjų. Praktiškai pirmos rungtynės, kai jos pačiupinėja tą moterų krepšinį, visai kitą greitį, visai kitą lygį. Ir su laiku, nes tikrai yra daugiau, kas gali, bet jos kaip ir pačios, sakau, nu, dar bijo prisimti atsakomybės, bijo išsimesti, bijo priimti sprendimų. Vėluoja sprendimai, nes jiems tom greitis dar yra per didelis. Bet ateityje tikrai bus. Tikrai. Manau, po naujų metų mes būsim kitokio komanda.